likimo ironija. Motociklą turėjau, važinėjau apie 2,5 mėnesio ir paskutinę vasaros atostogų dieną prieš išvažiuojant mokytis į Kauno politechnikos institutą, kur aš mokiausi, išvažiavau paskutinį kartą pavažinėti ir atsisveikinti su motociklu. Ir grįžtant, tai buvo jau apie 11 valandą vakaro, susidūriau su trim išgėrusiais piliečiais. Ko pasekoji, jie stabdė automobilis, kad juos pavežtų, bet nestojo. Tai jie nusprendė, kad motociklininką šitą susistabdys. Na ir kada vienas ant tiek jau žmogus nevaldė save, kad jis tiesiai griuvo, taip sakant, į tą pusę, kur aš važiavau, norėdamas išvengti to susidūrimo, pasukau vairą į kitą pusę ir tuo ir pasibaigė mano šito pasaulio pažinimas per matymą. Paskutinis dalykas, ką aš mačiau, tai buvo didelis, didelis mėnulis. Todėl, kada vėliau aš buvau, šioks toks akordeonistas ir kada jau lemta būti tokio situacijoje, kokio yra, tai įsigijau fortepijoną, draugas mano buvo, kuris padėjo, jis buvo tikrai valdęs gerai šitą muzikinį instrumentą. Man įskaitydavo kairė, dešinė ranka, aš natas pats išmokau brailio raštu. Aišku, aš nebuvau koks nors ten geras atlikėjas, bet vis tiek jau buvau kažkiek tai ir iš anksčiau pažįstamas su muzikiniu gyvenimu. Tai mano noras buvo išmokti mėnesienos sonatą. Kol aš ją išmokau, tai įsisavinau skambinimą ir pianinu, kadangi mėnulis buvo paskutinis, ką aš mačiau savo akimis. Leonas į avariją pateko vos 21. Šiandien, po daugiau kaip 5 dešimtmečių, jis yra įmonės vadovas, keliautojas, sodininkas, žvejys, muzikos gurmanas ir prisiekęs knygų mylėtojas. Leonas dar ir šiandien pamena pirmą perskaitytą knygą brailio raštu, kai iškilius taškelius popieriuje reikėjo sugaudyti pirštų pagalvėlėmis. Iš to visko liko ne vien tik tai įspūdžiai, ką knygoje rašė, bet pats riešo skausmas, nes labai pavargdavo abudu riešai nuo skaitimo. Na ir kaip bebūtų, žmogus visada renkasi patogesnį variantą, be abejo, aš ir skaitydavau ir sakyčiau, kad nemažai skaitydavau įgarsintas knygas, bet tai buvo juostinis dar tuomet, kurių būdavo labai didelis kiekis. Atvažiuodavo su krepšiu į Kauną pasimti knygų, tai kartais į tą krepšį tildavo dvi knygos. Prisimenu, knyga Viktoro Hugo Vargdieniai buvo ne du, ne trys tomai, tai praktiškai ta visa knyga užėmė didesnę pusę krepšio. Juostos ne tik užimdavo daug vietos, buvo sunkios, o ir neretai trukinėdavo, tad jas reikėdavo klijuoti. Bet Leonas džiaugiasi knygomis, klausė vieną po kitos, nes jų herojai leido pabėgti nuo tamsos. Lūžis, aš sakyčiau, kad įvyko gal būtent tuomet, kad aš perskaičiau Saint-Exupéry knygą Žemės žmonių planeta. Žmogus, turėdamas viską, jaunystę, išsilavinimą, materialinę padėtį, jis turi tikslą ir to tikslo siekia. Jis aviaciją domėjosi nutiesti kelią iš pašto lėktuvų, iš Paryžiaus į Venesuelos sostinę Karakasą. Skrenda per kalnus, neužtenka kūro, lėktuvas dūšta, jis išlieka vos gyvas, pagydo, skrenda dykumą, ten jis lieka. Tačiau trečią kartą jis pasiekė tą savo tikslą. Ir tada man visiškai kitaip tas gyvenimas persivertė. Jeigu jau man baigėsi knyga, arba aš neturiu toks sekančios knygos, tai man būdavo kažkaip net neramu. Aš būtinai ieškodavau bičiulius, kur nuvažiuoti į Kauną, pasikeisti knygas ir turėti. Bet tikrai buvo tokių knygų, kur man jos buvo įdomios, bet nebuvo įgarsintos. Ir man ne vieną knygą yra perskaitę telefonu. Ta knyga, kuri mane domindavo, aš paprašydavo, kad man ją perskaitytų. Aišku, jų daug nebūdavo tokių knygų, bet skaitė iš to paties miestelio, bet man telefonu galėjo ir iš Kauno paskaityti, ir iš kitos aplinkos. 23 Leonas ryžosi studijoms Vilniaus universitete.
Nebuvo lengva, tačiau jam gelbėjo Brailio raštas ir diktofonas, apie kurį Lietuvoje ne kiekvienas buvo net ir girdėjęs. O Leonui diktofoną atsiuntė giminaičiai iš užsienio, sunku, gremėzdiška, plytos dydžio, tačiau taip reikalinga. Kaip ir daugelis kitų studentų, Leonas buvo įvaldęs greitą rašymo būdą. Taip, būsimasis ekonomistas, nematydamas rašė taip, kaip buvo pratęs iki avarijos. Gal atrodys ir keista, netgi ir jau pradęs regėjimą, aš turėdavo tokį variantą, kad reiškia baltą popieriaus lapą, įdedi į tokį prietaisėlį ir užsirašinėjai tą eilutę kokią nors mintį, po to persukiai sekančią eilutę, užsirašinėjai vėl tą mintį, arba net kartais ir paprasčiausia tokia harmonikėlė pasidaręs iš to balto popieriaus lapo, užsirašai, atlenki kažkokią tai mintį, kad po to, nu, kartu su ko nors besiruošiant ten, mes jau tą informaciją turėčiau. Brailio raštu man buvo nepriimtina dėl kelių priežasčių. Pirmiausia, su mašinėlė, kur buvo galima greičiau rašyti, tai jį labai bildėdavo, tai atkreipdavo kitų dėmesį netiko. O rašyti su sparneliu, tai mano nebuvo tokio tempo, kad aš galėčiau suspėti ir užsirašyti, ką noriu užsirašyti. Turėjau ne vieną bičiulį, kuris po to man padėdavo ir paskaitydavo. O tas paskaitimas kaip būdavo, tiesiog į diktofoniuką įskaito ir jau aš turiu tą informaciją. Aš ir dabar, jeigu nuinu į banką ar kur nors reikia pasirašyti, tai reikia parašyti vardą, pavardę, pasirašyti. Sako, tai kas jums parašys, ko aš pats? Reginčių raštu aš rašiau laisvai ir tik tai prisimenu, kada aš vienam draugui, kuris tarnavo armijoje, parašiau laišką po ilgesnio laiko, tai kada jis parašė man atgal laišką ir skaitė brolis, tai jis rašė taip. Žinai, Leona, aš tau labai dėkingas už tai, kad tu man čia daug ką norėjai pasakyti, daug ką ir parašiai, bet turiu į tave prašymą kitą kartą rašydamas naudokis ne tušiniu, bet pieštuku, nes nuo antro lapo tau tušinukas nustojo rašyti. Po to rašydavo dažnai pieštuku, arba jeigu rašydavo tušinuku, tai parodydavo, reiškia, ten kam nors iš artimų, ar pilnas prirašytas lapas. Smagiai Leonas prisimena ankstesnės skaitimo rašymo patirtis, o šiandien jam technologijos suteikia visai kitas galimybės. Sunku net palyginti, kadaise į krepšį tilpusias vos kelias juostinės knygas su šių dienų skaitmeniniais formatais. Įsikėlęs juos į patogią laikmeną, kad ir vos telpančią į delną, jis panirsta į knygas, bet kur, namuose, kelionėje, valtyje. Įsijauti į tą kažkokį tai veikėją, kur supranti, kad yra situacija, atrodo, na, labai sudėtinga ir sunku surasti ant tą sprendimą, arba iš vis be išeities, ir jis privalo surasti tą sprendimą, jis suranda. Čia, aišku, toks pavyzdys truputėlį, kaip pasakyti, crazy, bet žvejoju Zelvos ežere. Nu, aš ten mėgstu 5-6-7 valandas žvejauti vienas, man patinka. Aš gamtoj turiu įsidėti į gamtą ir jausti. Šiltą vasarą, gražu, užsinkaravęs, draugas padėjo užsinkaruoti, išplaukė, aš vienas. Staiga už kokį 3 valandų saulutė dingsta, girdžiu, kaip šniokščia lietus ateina ežeru. Trankosi per kūnus, matyti ir žaibai ten blyksi, aš jų nematau, bet aš jaučiu. Ir atrodo, kad kiekvienas trenkia į tave. Atsiranda bangos, pakelia valtį su inkarais, neša mane, neaišku, kur ir kaip. Ir to situacijoje, tu žinai, tu turi surast sprendimą pats. Niekas tau nepadės. Nors nejauku, kadangi ant vandens tas garsas atrodo daug kartų didesnis. Ir va, buvo taip, kad aš stengiausi kuo greičiau tą vieną inkarą, reiškia, įsimesti į valtį, kad neblaškytų. Ir po to sėdi prie irklų, stengiasi, kad kiek įmanoma valtį smaigalį prieš bangas, nes jeigu šonu gali atverst ir tu ten nesusiorientuosi, kur, kas ir kaip. Man patinka skaityti apie žmonės, kurie įveikia save. Tai yra įdomu.